Sveiki bičiuliai, nuostabi šeštadienio popietė ir varom į žygį su baidarim. Tai va, dabar esam kažkur Miežonis, va, ir upė junginti du ežerus. Tai va, mes esam dabar šitoj upelį ir plaukiam link ežero Dringis. Labą dieną, nesusipažinęs visai su maršrutu. Nu, tai ant žodžio. Tai va, varom į ežerą Dringis. Paplaukėsim, galbūt vakare pažiojosim. Jeigu panelė leis, tai ir... Visi, kas galvojate, gerbėmieji, visi, kas galvojate, kad gegužės mėnesis ir šilta, tai žinokite, kad nifiga nešilta. Nifiga nešilta, ne. Matote, aš įstraukiau Vilnonės pirštinytės ir užsidėjau kepurytę. Žieminę. Nes aš be komentarų. Jo, nes dar yra šalta ir šalta. Ir va. Tai va, gerai, nu ką, varom, toliau. Dabar jau toj plauksim į ežerą Dringį. Aš tai tokią protaką už Perkėją. Visi kaip belekai. Labai džiaugiamės, kad pasirinkam šitą keliavimo būdą. Turtėlį pilnas kelnes, pilna tiksliau baidarė laimės. Tai va. Žiūrėsim, kaip toliau seksis. Žiauriai sunku irkluoti per tokias bangas. Viskas subuoja, lapatuoja ir tikrai nėra lengva. Pagrindinė irklininkė. Ten kragai duodasi aplink mus. Galėtų pretenduoti olimpinį auksą. Taip, baigiam priplaukti Gaveikėnų stovyklavietę, apsižiūrėsim ir čia praleisim naktį. Vaizdas atrodo, tai labai gražiai. Super vaizdas. Lieptelis. Nu, gazuok dabar iš visų jėgų, kiek turi sveikatos priekį, kad galėtum išlipti. Irklininkė, ponė irklininkė. Jos, svarbu neapsiversti šito greičio. Olimpinis medalis. Aukštų iš kart. Olimpiniai. Ten atsargiai gali būti košė. Taip, dabar užtraukti savo vyrą vaikiną. Gerai, aš išlipsiu, nepasitemk nieko. Gerai. Time out, nuplėšiu rankeną iš vis. Sportininkai. Pagaliau išlipau. Besk dabar vėliavą ir skelbk šį krantą savo teritoriją. Tai va, Gaveikėnų stovyklavietė. Pranešu. Įspūdingai pranešu. Mes pasiekėme nuostabų Eisim pasivaikščioti, nes čia atrodo kaip rojų žemėje. Rojų žemėje. Tai va, parašyta, jinai truputėlį pavargo matys. Nenuvers ženklo. Čia netyčia. Iš... Čia ir trūko, Gabrielius. Ką? Čia tiek ir trūko. Nu nieko, pakelsim čia. Čia reikia sutvarkyti, tik nepaliksim. Ne, nu atremsim į medį, kad stovėtų. Viskas. Viskas. Einam, lipam, žiūrim, ieškom nakvynės vietos. Pilna visokių stovyklavičių. Nežinau. Bet ten dar dėdės suvažiuoja. Tai čia nieko nesuvysti, čia gal mano lokia. Ką galvoju, nas pasimti, va tas kampinis. Jeigu va čia pasistatysim palapinę, tai... Iš ryto atsikėlė, vat matysim tokį vaizdą. Ežerą ir taip toliau. Na, prisinešėm šiek tiek malko. Nedaug, pusę medžio ir kelias šakas. Na ką, bandysim namai kurti laužą. Palaukti vakarą, kol atsiras anglių. Ir tada kepsim iš tas sparnelis. Laužai, kurimai naudosiu štai tokius padelius, išmarkyti šitie padeliai, vazelinę ir paprastą žeptuvėlį. Esmė tokia. Kišau ten giliau. Realiai vienas brūkšt. Ir tada jau ten užsidega ir nelabai užgesinsi. Pasistatėm palapinę. Žeris kūrenasi. Pavasaris. Paukščiukai čiulba. Vėjas papiški rimsta. Na ir išsikepsim. Mėsytę pavalgysim, plauksim. Paplaukit. Į vakarinę, galbūt žūklę, galbūt taip paplaukėjimą, žiūrėsim. Dabar filmuoju, nesąmonė. Šiek turkai išlitau. Gerbėmieji, Gabrielis mane labai teisė dėl mano aprangos pastovi. Pastovi, kai išvykstam į žygį, klausė, ar tu... Esu namie turi neprieškančią rūbą. Pastoviai. Jam visada netinka, ką aš nusipirku. Viską, ką nusipirku iš Humanos, jam pastoviai netinka. Viskas treška. Viskas, kur einam, sako, per daug treškiai. Visada negerai. Kas per vaikinas, aš nesuprantu. Kaip su juo keliauti, jis man paaiškiai. Kaip su juo keliauti. Plauk tik tais. Tik tais plauk. Tai kokie vyriški žaislai. Čia man net neįdomu iš tikrųjų. Čia man net neįdomu iš tikrųjų. Tarp kitko, aš prieš žvejybą. Tai jau žiūrovui nepasisekė. Taip. Va girdi? Taip. Čia mano telefonas, atsiprašau. Taip neturėjo būti. Skamina, kas nors dar į gamtą. Nu, aš nežinau. Gal sekmadienį vakarą aš tu pasuksiu, nebent kažkas ekstra. Šiandien kepamėl sparnelius, tik šį kartą pasiėmėm groteles, nes praeitą kartą nuostabiai atrodantys paneliai, kuriuos kepėm prie Ūlos upės, nelabai pavyko, nes mėsytė nenukrito ir buvo tokie nelabai skanus. Gražiai atrodė, bet buvo neskanus. O man patinka, kai mėsytė nukrenta nuo kaulų. O jums, ponas Gabrieliau, pakelkite galvą. Man patiktų, jeigu šitas visas susitalpintų per vieną kepimą ir nebereiktų čia. Čia viskas tilps, jeigu tilpo tos karpės, tilps ir šitie. Tilps ir šitie. Aš tai laukiu, kad mes pavalgysim ir lėksim į naktinį plaukimą Baidarę. Šitą pusę neinformuosi. Aš mėgstu. Kaip, tabalai gavosi? Žinai, kaip aš mėgstu. Kaip ir daugelis žmonių, manau, kaip mėsytėj krenta nuo kauliukų. O čia va taip ir gavosi. Čia bus belysimo. Plaukiam dabar pasitikti saulėlydį. Į ežerą, na, vaizdas tai nuostabus. Kol grožime saulėlydžiu, galime ir pamėtėti. Blizgutė. Kaipgi be to. Kaipgi be to. Žiūrėk, žiūrėk, saulėlydžiai nesileidė. Beveik ne, sušalys, vis tiek aš pasiėm. Badangu bepravinti. Gerai. Miške paukštukai tik čiulba. Geras. Suka. Кто саука, как течет. žinai kas? Čia yra gulvės giesmininkės. Labas rytas. Naktis nebuvo šalta. Buvo šaltas rytas. Taip. Ir dabar dar šaltas biškai. Pusryčiaut pradėjom. Užsikeitėm ant Primuso kavytės. Dabar tvarkomės, rausėmės. Sumečiu malkas į laužą, tos užsidegė. Gal dar eisiu užtaisyti arbatos, na nežinau. Tai va. Aplink gražu. Gamta čirpa paukščiukai. Ir mes pusryčiaujam. Labas rytas, žmonės. Noriu pasakyti vieną teisybę dar apie Gabrielį. Pas mūsų šeimoje yra skaičiuojamas toaletinis popierius. Dozuojamas. Šitam maišelį yra pagal Gabrieliaus išmatavimus paskaičiuoti tualetinis popierius 2 dienom ir 2 žmonėm. Ir nedrįs daugiau sunaudot, nes mirsi. Šiandien yra sekmadienis. Taip, šiandien yra sekmadienis. Ir mes visi sutinę ir dabar jau ankstus rytas, papusryčiavom. Ir šiandien dar yra viena ypatinga diena. Tai mamos diena. Tai mes pasisakysime. Taip, mes norime pasveikinti visas mamas su Gegužės 1 motinos diena. Tai va, būkit laimingos, gražios, visada šypsokitės ir kad dar brūtę galite. Aš tai tiesiog, man tiesiog, kad padėkoti, kad mamos esą, mamos yra ir kad mes mylim savo mamas. Ir jūs mylėkit savo mamas, nes tai yra ypatingiausi žmonės, kurie gali labai labai daug padaryti dėl savo vaikų. Teisingai, Gabrielė? Teisingai. Gera turėti mamą. Taip? Taip. Ežeras šiandien atrodo nuostabus. Rytas ir bus labai šalta. Jo, rytas nuostabus, šalta. Šioks toks bryzas, saulės šiandien mažiau bus. Tai reikia pasiruošti. Liko pasadinti birutę, pastatyti ženklą atgal į vietą. Čia tai nejuokingas. Va štas tai nejuokingas berniukas. Va tai va darysim gal, ne? Ir iš jūs. Apsimystė, bet duosiu aš tau kitą pirštinį. Nu, karočiai. O tu turi Vilnonę kojinį, duosi man. Turiu. Tai ženklą būtų neblogai, kad įkištum tą pačią vietą bent jau. sakykim. Kažkaip taip. Tokie nendrynai. Ir čia, na, suka lizdas ir peri kragai. Tokia sala. Vidury didelio ežero. Ten, jeigu matas jau, yra laukio lizdas. Ir vienas kiaušinukas. Geras. Laukio lizdas su vienu kiaušinuku. Realiai. Šitos poros, va čia kiaušinis sudėtas. Gerai, neberzinsimės jau ir varam plaukiam. Jo, iš karto grįžo patelė ir užsėdo kiaušinuką. Tai va. Nustabu. Tai va, baigiam praplaukti Beržų salą. Beržų nelabai ten daug, kiek matėm, bet taip vadinasi. Dabar tokia čia protaka tarp salos ir žemės ir varysim toliau palei ežero krantą. Tai va, įplaukiam. Baigiame plaukti, tiksliau, iš ežero į tokią upeliukštį, kuris mums labai patiko. Čia vadinasi Meira, upeliukštis. Upeliukštis Meira vadinasi, jo. Meira ir čia dar yra labai daug čia vandenuko, bet po to Gabrielio parodysiu, kiek iš tikro yra vandens tam upeliu. Taip. Taip, to vandens beveik net nėra. Jo, labai seklus, žodžiu, skaidrus. Labai faina jo čia plaukti. Vasarą dar, kai sužalia visi kopūstai vandens, tai šis smagumėlis. Ir čia yra tokia žirafa stulpo pavidalo, kuri Birutei labai patiko, sakė, pafilmuot būtinai. Jo, vat štai taip atrodo ta žirafa. Mat kaip gražiai, ne, žmonės sugalvoja. Na, kojas, galva ir šviestuvas padarytas. Bet tai gražiai. Vandens tai visai mažai ir ten toliau, kur kaimelis. Dar mažiau vandenuko. Irklas oranžinis, Birutė geltona ir Baidarė mėlyna. Nu, susiderinus kaip. Visi paukščiai puola. Pasakyk teisybę. Visos kamanės puola. Taip, pasiekime Palūšės stovyklavietę 2. Ir viskas. Čia baigsis mūsų superinė kelionė. Baigsis mūsų vandens nuotykis. Turizmo kelionė. Baigsis ir tada, kai aš išlipsiu iš šito savo sosto laikinėlį. Taip, šiandien buvo vėjuota, bet labai faina. Ir dar kas buvo? Ai, apiplaukėm visą Dringio ežerą. Gabrieliau, nuostabu, apiplaukėm. Vat tokiu oru, kai mes čia vieni plaukėm, visi galvoja, kad mes... Nesveikia. Viliukų biškį. Tokiu oru plaukėt, tai vat ir... Žodžiu, nelaimė kol kas neatsitiko. Jeigu sėkmingai išlipsiu, tai nelaimė kaip ir neturėtų atsitikti gyvenime. Viso, žygis vandeniu baigtas, dabar prasidės... Žygis. Žygis sausuma. Žygis sausuma. Iki Ignalinos. Labai gerai išlipti iš valties po visos dienos ir prasimankštinti užpakalį, nes... Atrodo kaip jausmas, kaip išprievartautas, nusėdėtas užpakalis toks. Tai va, gerai. Nevarginsim jūsų su šitą mantos tvarkymą. Tiesiog. Gabrielius šitoj atsikels ir gersiu kavytę. Mano vaikinas, kaip visada, kraptus. Užpakaliuką, teisingai.